Va, sakau, va, kai teisėjas išėjo arba prokuroras jiems. Mano administracinė bauda skirs už. Už ką? Už, turbūt padariau kažkokį tai pražangą neteisingai, rinkdamas parašą dėl referendumą, matyt kažką. O tai jau nutarta skirti baudą ar čia dabar? Na, administracinė bauda bus. Tai. Kokia suma? Ar kad... Ne. Žiūrėkit, man, aš užsiimu. Kadangi baudžiamosios sudėties nerado, jie galvoja, kad jie buvo padirbinėjami parašai, tad baudžiamoji atsakomybė kelia. Čia nutraukė. Baudžiamai persikėjome dabar administracinę baudą. Tai pagrindinis čia įtarimas, kad klastojate parašus? Nu, jie klastojo, jo, įtarimas buvo. Jie norėjo. To jie nesurado. O tai ką tada surado čia? Labas rytas. Kalbėjom, gali pakomentuoti va, dabar tame teismo posėdė, kas čia įvyko, kuom kaltinamas ir... Kuo kaltinamas? Pilietis jo, rinkęs parašus. Aišku, supratau, kad buvo iš pradžių bandoma inkriminuoti baudžiamąją bylą, tai yra apkaltinti žmogų, kad net klastojo parašus, bet tyrimo metu matomai nepasisekė to įrodyti, tai buvo perkvalifikuota į administracinį teisų pažeidimą. Na ir kaltinamas tuo, kad jisai formaliai pažeidė referendumo įstatymą renkant parašus. Tai yra užpildė už kitą asmenį duomenis. Bet jokių būdų jis už jį nepasirašinėjo. Pasirašė pats asmuo savo norų. Pilnai sąmoningas. O tai duomenis pildė savo norų ar jį paprašė tas žmogus, kuris dėjo parašą, tarkim... Kiek aš supratau iš proceso metu dabar, kad jis užpildė paprašytas paties žmogaus. Tai įgyvendina žmogaus valią dabar ir jam? Taip. Ir dabar čia, nu, aš teisėjo vietoj būdamas, nu ką, galbūt nebent įspėčiau žmogų, kad daugiau taip nesielgt, bet šiaip tai nei valstybei, nei asmeniui, niekam nepadaryta jokia, nei moralinė, nei materialinė žala. Taip kad, aišku, čia yra trūkumas pačiame įstatyme, nes logiškai mąstant, tai ir pareiškimus, ir bet ką galimas surašyti, bet kas gali surašyti, svarbu, kad būtų paties valia išreiškinčio asmens parašas. O už jį surašyti gali bet kas, taip kad reikėtų šitą dalyką įteisinti, nes tikrai yra žmonės, kur ir rankos dreba, ir vyresnio ypatingai amžiaus žmonės, kuriems sunku patiems užpildyti, bet jie labai nori savo valią išreikšti, būti tikrais piliečiais. Tai yra labai apsunkinama. Bet tai ta tokia va, teisė, vadinkim tai, kad pats žmogus turi viską pildyti taikomą, tik tais rinkimo atveju taip išeina, nes... Tai vat būtent kažkodėl galima įvairiai pamastyti, kad vat galbūt specialiai tai yra, kad apsunkinti tą pilietinės akcijas, apsunkinti žmonėms parašų rinkimą. O kaip pat pilietiniam stebėtojui ir yra tekę susidurti dar su panašiu atveju, kad kokie partijos atstovai būtų vat, teisėmi ar nu, vat, per 20, o, virš 20 metų vat, nepriklausomybės? Geras pastebėjimas, nes rinkom ir patys mes parašus, tame tarpe rinko ir partijų, ir už dabartinę prezidentę, ir už kitus kandidatus. Tai ten aišku, ten niekas nesigilino, niekas nesiblusinėjo, viskas buvo urmų patvirtinta ir jokių problemų niekam neiškilo. Reiškia dvigubi standartai, galima įtarti, kad dvigubi standartai. Ačiū.